Jevgenijus kaip asmenybė. Man iš tikrųjų įdomus žmogus atrodo. Na, jis irgi įdomus žmogus. Daug žinantis, išmintingas ir toks mokėjimas gerai paaiškinti. Iškalbingumas gal tasai. Jo, nes šias pagrindinės masybės, kurias patraukia. Išmintingumas ir iškalbingumas. Labai teatrališkai jo, paaiškina viską ir aiškiai. O pati iš mokykla dabar. Kaip, kas tave paskatino vat, į ateitį? Žingeidumas. Nes, na, man įdomi sritis, tai yra, kaip čia geriau gyvent, kaip mokėti gyvent. Nes būtent tais ir ten išmokyna. Nes iš mokykloje išmokau iš tikrųjų, kaip veikia visas šitas pasaulis. Kodėl būtent vyksta situacijas, kodėl mes čia esam. Ir nebekyla kaip kvailų klausimų, kodėl tai pats tikos manim, ar čia dar kažkas. Labai lengva įsiaiškinti su tom žiniom, ko tu iš tikrųjų nori, kaip surasti save, kaip realizuoti save ir kaip ugdyti save teisingai. Na, jo, aš visą laiką iš tikrųjų taikau. Valdant emocijas, ten kuriant savo tikslus, jos tikrinant, ar tikrai ten tie tikslai tau, ar tikrai to nori. Ir iš tikrųjų stebėdamas aplinką pagrindę, tu pamatai, kaip turėtų būti ir ką darai ne taip. Ta prasme, tai padarys mane laimingesniu. Čia aš galėsiu taip pasiekti tą laimę, kurią visi žmonės kalba, kurie jie siekia visą gyvenimą ir taip ir nepasiekia. O kas tau yra va, ta laimė? Kaip tu ją supranti, va, tau? Kaip tu įsivaizduoji savo laimę? Kai pilnai iš save realizuoji, kai užsiemi tik tom, kas tau patinka. Na, čia pagrindinė laimė būtų. Kai užsiemi tom, kas tau patinka ir dar kažką ten žmonėm duoti, aišku. Iš tikrųjų su materialiu pasauliu, tai čia taip įdomiai iš tikrųjų, nes nebūtinai per tos pinigus ateina viskas. Taip, aišku, buvo, kad telefonas naujas, ar dar kažkas, kad ir stovykla. Ir pastebi, ten padarai kažką gerą atrodo ir ateina rezultatas net to nesitikint. Na, jo, kaip ir yra, sakyčiau. Aišku. O kai pradėjai vat, mokytis iš mokykloj, kokius vat, naujus mintys atėjo tavo galvą? Jo, išsigryninau tikslus labai. Taikydamas visas tas žinias. Ir jo, šiaip labiausiai, ką taikiau, tai tą inerciją, kad inerciją palaikytų. Nes vis prasidau motyvaciją, tai supratau, kaip man motyvuoti save geriau. Net nežinau, iš tikrųjų, ką palinkėti. Ką galiu palinkėti? O ką savo palinkėti? Pilnai atrast save. Ir pilnai realizuoti save. Čia šiaip turbūt geriausias palinkėjimas būtų. Bet tai eina į riziką? Ar ne? Ta prasme. Nu, kad pilnai realizuoti save, tai reikia daryti kažką, ko tu nežinai, ar tau pavyks, ar nepavyks. Taip. A tai ką, geriau gyventi pilką gyvenimą visą laiką ir nerizikuoti? Ar rizikuoti ir pataikyti? Ir da gyventi daug geresnį gyvenimą, apie kokį net nesvajoji. Nekreip dėmesio į tai, ką tau nereikia, į visokius negatyvus ir taip toliau.